Žaliečiai, neatsargus Gilono perdamas ir čia Hardy, o papa. Kevinas Hardy šiandien jau visą. Ir Kevinas Hardy kaip išplėšė tiesiog kamuolį. Šeštasis jo perimtas kamuolys, Kevinas Hardy. Štai toks Šiaulių ekipos įžaidėjas ir vėl nenustepsiu. Jei... Par puikiai gynyboje susitarė Šiauliai. Dešilcas Hardys iš viršaus. Koks dėjimas. Tarp 21. Oi, čia Šiaulių komandos amerikiečių. Tandemas kuria kol kas gražiausią epizodą šiose rungtynėse turbūt. Čia puikiai pavyksta jam. Penktasis Toma taškas, užmestas kamuolys ir kas čia vyksta. Dešilcas. Reikia atakuoti pačiam Bičkauskiui, Hardy. Kaip šachmatose dabar atspėjo Bičkauskio sumanymą ir vėl kūrė. Raitų šiandien sunkokos rungtynės kol kas. Oh! Ir kaip čia subirėjusi Juventus gynyba. Galėjo padėti ir krašte stovinti žaidėjai, bet jie stovėjo. Taigi klaida. Ohoho! Kevinas Hardy, na čia jau prienus ir galiai ploja. Fantastiškas epizodas, kažkas iš kosmoso srities.